Kodėl vakar tavo asistentė prašė atsiųsti klausimus? Kažkokių klausimų bijai? Ne, aš nebijau klausimų, aš galbūt net ne pačių klausimų, o temų. Nu, apie ką apskritai šnekėsi, man įdomu. Nes jeigu nepastebėjai, aš nevaikštau labai daug ir nedalinu interviu. Aha, kodėl? Nes turbūt, kai jau 11 metų dirbu šou versle, tai turbūt jauti tą didelę atsakomybę, ką aš neki ir nenu, aš nekėt, žinai. Pasikeitė Indrė plaukų spalva. Na taip, iš ties pasikeičiau ir toksai, what, apie ką, kodėl, tai tiesiog jaučiu atsakomybę, apie ką aš nekur turbūt noriu pasirinkti, ką noriu šnekėti. Kiek per dieną žmonės paklausė, ar Stonkus gėjas? Kiek kart? Nebeklausė jau. A buvo tokių? Jo. Tai buvo tas, kur prie, tas komentaras, kur prie Santariškių žiedo matė Stonkų. Neskaitėjai tokio komentaro. Kas ten per komentaras? Kad Stonkus, jo, gėjus, ten prie Santariškių žiedo matėm, kaip su vyrais davės Santariškių žiedo. Bet sakykit, kad kur? Jo, bet... Čia yra pati tokia, sakykime, saugiausia vieta. Kur dar? O kur dar? Kur dar pasislėpti nuo žmonos, iš esmės? Ne, rimtai, nuo Santariškių. Galvarom pas tave namo, ne, nu, seniai, nu, ten kažkas pamatys geriau ant Santariškių žiedo. Ant Santariškių žiedo. Gal, nu, nes niekas nesužinos. Tavo Instagramas jis atrodo kartais kaip vitrina. Kiek kainuoja pas tave reklama? Ai, labai priklauso, ko tu nori, koks tavo poreikis. O. Aš neturiu bet... Koks, gerai, nes nekalbėkime apie skaičius, kalbėkime apie principą, ne? Turbūt. Tu, su vaiku ir šalia mantas, pavyzdžiui. Jo, nors, aš tai yra toks, arba koks nors ten mano veidas, arba tik tai... Jo, aš žinau, apie ką tu lenki. Aš tą meniu netgi turiu. Taip. To žmogaus, apie ką tu turbūt ir kalbi. Ir aš jį gavau. Čia yra Agnes meniu. Taip. Ir aš jį, ir aš irgi jį gavau, nes kažkoks užsakovas, nes manęs paklausė, nes aš sakau, nu, dirbau iki po šiai dienos, nes tik va dabar nesiniai turiu asistentę, kuri man padeda. Bet realiai, tai aš viską patinu. Tai po vieno, nu, irgi atsimenu, kur po vieno kažkokio, bet didelis buvo užsakovas, vienas iš tokių kaip Elektroliuksas ar Huavėjus, kur aš ten kalbu, baigiau šnekėti ir suvokiau, kad aš nekopęs. Tarsi, taigi jūs norite kokybės, ten, čia jūs garantuoju, čia žiauriai fain. Tarsi, aš pardavinėju save ir baigiu tą pokalį ir tai buvo, blin, rimtai, aš ir taip apie save. Nu toks, okay. Bet turbūt tai ir yra tas fainas dalykas, nes tu pati kuri taisyklės. Nu, tau nieks nepavadovaus, nes kitas dalykas, kažkas nepatinka, nu tai... Daug atsisakinėjai reklamų. Aha. Ką sakai dažniausiai? Ar sakai tiesą? Ar sakai tiesą? Pakeliu labai kainą. Ai. Nes neslėpkime, kai pas mus, va, tabu, žinai, apie ką šnekėt, apie pinigus ir apie atlyginimą ir toks keisas ir man tada nejauku, atsiprašau, tipo, čia atsiprašau, gal galėčiau gauti kažkokį tai pinigą, nes čia kaip ir dirbau, nu, kaip ir atlyginimas, nu, toksai. Aha. Bet tada kiti, nu, agentūrai, nes nieks užsakovas per tarpininkus dirba, nu, tas mergaitės, pinigėliai ir reklamytės. Saskaitėlės. Saskaitėlės ir pinigėliai, nu, tai žodžiu, tai jos būna tokia, kur reakcija pasakai kainą ir, oho, nu, čia ir brangiai, Agnė, taip pigiau. Ir pasako kainą kiek. Ai. Nu, ta prasme, jo, tabu, bet... Bet karts nuo karto. Bet karts nuo karto išrenda. Čia kaip Sovietų Sąjunga. Sekso nėra, bet daugiausia abortų. Ne, tai irgi nieko, niekada nieko nebūdavo. A būna, kad tikrai, nu, tipo, sutrigirina tave kažkas ir po to po kelių savaičių supranti, kad aš buvau tokia kvaila, kad mane tas dalykas sutrigirina. Nu, pavyzdžiui, parašė kokį nors ten Čivelis, kokį nors tokį komentarą, bet ne heitą, o tokį, kur, tipo... Nu, su pretenzija, ne? Žinai, ne, tokiu nu, būna. Aišku, su razinka, ne? Jo, kad čia taip, nu, Indė, šiaip aš tave mėgstu, bet čia, žinai, buvo jau... Aš galėčiau vėlgi su va šitu labai gerai palėti temą, nes vėlgi ne visi moka sakyti komplimentus, nes pas juos atsiranda tas žodis, bet, nu, tipo, o, kaip tu gražiai atrodai, bet... kokia, kuda, čia, kas čia, grimas? ne, nežinau, nu, turbūt, taip, what? Rimtai, tai arba saky komplimentai jį normaliai, be jokių užglasimų ar tipo išanalizavimų, kodėl tai įvyko, kad tu esi dabar ten vienokia ar kitokia. O tiesiog pasakyk, ten gražiai atrodai, mes kaip čia kažkoks čia keistas, kodėl toks išsimiegojęs, pailsėjęs, kažkoks, ką? Tokie, žinai, įtarimą visą laiką nori išvelgti ir rasti kažkokią tai...
blogybė, kad sakytum, ne, va, sakiau, kad nekūda, ne, nesusikūdino dėl to pošiaus. Ar to juokingi Stonkaus bairiai? Ne visada. Ne visada. Ne visada. Dar žinai, kas yra. O jau pasakai, kad seniai, nu, gal. O, jo. Tai jam iš tikrųjų yra sunkiausia prajuokinti du žmonės. Tai yra mane ir Cecilija. Cecilija, beje, mūsų. Nu, kokių 3-4 mėnesių mes jėtė. Žinai, kur vaikų užtekdavo? Taip, nu, ką jis? Guli, nieko nesprinda. Ir tu ten, be. Siniukai, nepraslysi, tuo stand-up pavarydavom su vaidinimais, išgyvenimais, su muzika. Nu ir ten, jeigu jinai nusijuokdavom, tai čia būdavo mums, wow, čia tai gerai pavarėm. Nu, tai čia turbūt suvokimas ir pripratimas prie to, kai tu matai kiekvieną dieną, nu tai tada tai nieks tavęs nebestebina. Ne, nepyksta man tas, kad tarkim, nu, galėtum palaikyti šitai, Nu, čia galėjai pasijokti, nu, čia faina buvo. Ai, bet žinai kas, kai jisai ruošdavosi, tarkim, va dabar ir visą laiką, kai prieš kažkokius tai va stand-upus, ar tam prieš arenas, tai visą laiką mes sėdim ir ten jisai prasičekina, ten aš kažką pasakau savo nuomonę, kartais jo kelius pasibandau savo irgi ant jo arenose. Kartais gal ir nepavyksta, kartais daugiau pavyksta, kartais mažiau pavyksta. Na, žodžiu, bet... Tai jisai iš pradžių labai jautriai reaguodavo į tai, kad aš nusėdžiu. Ne, juokingai, mažiukai, gerai. Ne, gerai, su jais, nu ten ateis dažnai. Jo, biškai paduosi. Nu, dar kažką, jo, ten. O paskui jis tai suvokė, kad, nu, dar mano nesijuokimo lygiai kitokie, kad, ai, tu taip nesijuoki, tai reiškia, okei, tikrai bus gerai, čia su jais tas bairis, o jeigu čia jau kitaip biškai nesijuoki, tai tada bus kitaip. Nu, aš nesu iš tų žmonių, kur ten, nu ten kažkaip, nu, aš tą emociją kartais kontroliuoju ir man šiaip yra labai sunku tą pirmą, nu, džiaugsminį man jis ateina kaip žemaičių, turbūt vėliau. Nu, toks, žinai, po savaitės, o, ačiū tau, kad ten už tą dovaną, nu, tai vat. Kada paskutinį kartą taip tusinai, kad po to visą kitą dieną būtų, kaip blogai? Tai per Manto mamos jubiliejų, 50-metį. Jo, atšventėt, kaip atšventėt? Atšventėm. O dažnai jums gyvenimas duoda progą taip pasitusint normaliai su Manto? Aišku, šiaip tai iš tikrųjų, jeigu mes vaikai galėtumėm... Irgi... Ne, tai o kas? Kas tai? Patys užaus. Tik yra auklės, patys užaus, žinai. O šiaip tai, jeigu galėtumėm, norėtumėm, tai aha, kiekvieną dieną, su bet kuo. Tai čia žinai, kiek yra norinčių patusint, išgerti. Bet neužtisa, kai atvaro, davai, nu, maladės šiaip esi, bet jo, davai, bet žinai, davai. Aš prisiemu tą moters, jeigu mes vat, važiuojame į renginius ir su Mantu dirbam, tai mes turim jau tą tokią etatinę, aš neva metu visas varkės ant savęs, sakau, ne, nu, žinot, moteris neleidžia vyrui, o man tas visą ne, Indrė neleidžia, ne, žiauriai norėčiau vyrai, bet sorry, baba neleidžia. A buvo, kad mes, kad sakai, žiauriai norėčiau, bet Indrė leidžia ir Indrė leidžia. Ir aš stovi jau su moterim prie baro, taip buvo, taip. Ir aš man tai dar pabūnam su vyrais, prašau. Tai mes kartais keičiamės tais vaidmenimis. A neužtisa, kaip prie Manto prieina visokios panos ir tipo, nu, o kad prie jo neina, žinau. Eik tu. Eina, nu, kad jis gėjus. Ne, nu, tas tai santariškių žiedą atsimenu. Ai, bet nežinau. Bet, nu, ateina gi vis tiek. Nu, kartais ateina, bet žinok, čia nežinau, žinok, yra toksai fenomenas turbūt, kad aš niekada nebūdau tą slepiamoji antroji pusė, toksai, kad vis tiek daugiau mažiau žinojo, aš turėjau savo auditoriją, mes visą laiką nežaidavom ant to, kad, na, čia gal intrigėlių, tai, nu, kai 10 metų tu kartoji tą patį per tą patį, kad tu myli savo antrą pusę, kad tu ją turi, kitas dalykas, turbūt ne šiaip kokia tridaliauskinė, o tvirta moteris, kur, žinai, kur galbūt ir prisibijo. Galbūt ir prisibijo visos pusės vadinamosios, tai turbūt, žinai, nekam rizikuoti. A tu laikai save feministę? Oi, ne. Aš... Modernusis feminizmas, klasikinis feminizmas irgi, žinai, skiriasi. Jo, aš žinau tas išskirstimus visus ir žinau tą žodžio savoką, kur aš irgi, nes kažką neperseniausiai irgi ar interviu daviau.
Tai irgi manęs to paklausė, bet aš matai, aš esu ta moteris, kuri yra labiau vyras negu moteris. Aš esu labiau vyriška. Mano yra draugai yra vyriška kompanija. Tai turbūt aš leidžiu juoktis iš moterų. Nu, tiesiog, nes turbūt gamta pasiekia iš manęs, nes aš esu moteris. Nu, tiesiog, kad aš kartais, nu, nesuprantu moterų, ar kodėl aš iškeliu tas klausimus, nu kodėl, va ten, mes gimdom ar ten kažką darom, bet okei, okay, nu tada vyrai tą daro, bet tai darau per kitą prizmę. Kodėl taip elgiasi, ne? Kodėl nu, taip nu jo, tai jeigu mes vienas kitą labiau įvertintumėm, palaikytumėm, tai tada būtų, jau pradedam nuo santykių ir šeimoje, kad jeigu vyras ten, kur visi supranta, taigi myliu tave, nu myliu, nu suprantu, sunku sėdi chatoj su vaikais, nu suprantu, bet kaip man sunku. Tai jeigu nebūtų to bet, o paliktumėm vietos ir laiko girti vienas kitam, o ne patį save, nu ir ne ping-pongų varyti. Nes aš tai išploviau indus, o aš tai grindis, o aš tai čia išlyginau, o aš tai ten. Nu tai mano galiausiai kiviršiai baigdavosi tuo, aš pagimdžiau vaiką, ką tu į tai senė. Nu, tai čia, žinai, mano kozeris. Nu, toks jau paskutinė korta. Jau metu, žinai. Bet realiai tai ir yra tas, kad, nu, jeigu mes vienas kitam daugiau ir dažniau sakysim ne apie save, o apie kitą žmogų, tai turbūt natūraliai tai ir bus tas normalus vyksmas, kuris prasideda nuo namų. Ir ką tu išsineši iš savo namų, tu nešiesi į gatvę, tu sėdi mašiną, kaip tu vairuoji, kaip tu, ar tu sveikinėsi su kaimynais ir kaip tu su jais bendravi. Nu, tai yra labai smulkmenos, yra šūdai, bet tai yra tai, kas va, tai eina tą visą gerą visumą. A kaip tu savo gyvenimą atsakinėja, kas yra tavo gyvenimo, tarkim, prasme ir šiaip, dėl ko tu gyveni? Aš tai visų pirma, iš tikrųjų, nukeistai nuskambės, bet turbūt gyvenu dėl savęs. Ir gyvenu ir stengiuosi daryti kažkaip tai, nu, egoistiška, bet nesuvokiu, nes gyvenau ir kai gyvenau dėl kitų. Tai turbūt tik tai iš patirties, ypatingai, kai atsirado vaikai, tai turbūt mes visos gyvenam dėl jų kažkaip, bet aš suvokiau tai, kad nu, aš gyvenu ir kada tu suvoksi, kad tu darai viską, nežinau, pradedant nuo to, kad tu skaitai knygą, žiūri filmą, kalbiesi, diskutuoji, valgai, geri, mėgaujasi gyvenimu, tai darai tik tai dėl savęs. Ne dėl mamos, ne taip, dėl kažko, taip. Tu viską darai dėl savęs. Pamokas darai o po to, ne dėl mamos. Ir kai tu suvoksi, kad tu mokiniesi ne dėl mamos, ne dėl mokytojos, o dėl savęs, kad tai yra tau naudinga, tai tavo gyvenimas, man atrodo, pasisuks labai tinkama linkme. Tai lygiai taip pat suvokimas man, kad aš gyvenu dėl savęs, nes jeigu aš negyvensiu dėl savęs, aš būsiu ta zažaima, pikta boba, bumbanti, zizanti, tada išsiliesiu ant vaikų, tada išsiliesiu ant vyro, tada ir tada bus užburtas ratas tų blogybių. Nu, čia tiesiog, čia ta banali fraze, kuri labai banali, bet ji labai šio momentu atitinka, kad norint pakeisti kažką, reikia pakeisti save, pradėti. Aš tai daryti, nekeičiu, jo, no, bet jo, aš nekeičiu, čia reikia kad tiesiog pripažinti tai, kad tai skamba savanaudiškai, bet tai yra visai tiesa, nu, toks nerealiai. Kaip tu gali kažką mylėti, kaip tu, jeigu kaip tu pas savęs nemyli ir nekenti. Tai, va, ta pati depresija ir liūdesis, tai yra, kad tu nebesuspėji visiems įtikti ir padaryti jų visais laimingais. Tai va, čia yra tas, kad tu pat save pamiršti apie save ir labai paprastai paklausi, ko tau pačiai reikia, kad tu būtų laiminga. Telelato ir loterijos yra moralus dalykas tavo nuomonė, ar ne? Taip, jeigu taip pasvarstam iš tokios filosofinės pusės. Jo. Labai paprastai. Labai paprastai. Čia žinai, kas yra su reklama? Aš pirmą kartą, nu šiaip, intro į visą šitą tavo atsakymą. Aš pirmą kartą, aš keistau į universitetą, man dėsė vienas profesorius ir aš tada filmavausi ežio reklamai. Ir mano vardas buvo personažo Gitana ir buvo ledas, nu ten tos va, pirminiai va, tos visos čikytos. Tai kiekvieną kartą per paskaitą, nes jis dėstė irgi marketingą, reklamą, viešoji sklaida, nu visą kitą, jisai visą laiką lipdavo, bet kur aš atsisėščiau auditorijoje, jis lipdavo, ieškodavo manęs akimis ir mane taip pirštų besdavo ir sakydavo, va čia,
matot čia kokį šūdą, nu, tipo reklamuoja, nu, nesvarbu, ten muilas, paketai, dezodorantas. Žinai, tai yra kardinali va ta ribota žmogaus. Nu, aš toje vietoje manau, kad kiekvieno žmogaus yra pasirinkimas. Nu, jeigu tu esi durnas, tai tavo reklamos ar ne. Tu būsi vis tiek durnas, taip. Tu eisi, imsi bobutės paskolą. Taip. Va, ko nereklamavau, dabar prisiminiau. Kažkokios iš paskolų įmonės skambino. Tai kaip viską atvirai sakau. Jūsgi čia karpot, ne? Karpot? Tavo atveju, man atrodo, mes kol kas neturim ką aiškinti. Gerai. O dieve, rimtai. Aš galvojau, kad aš nepasiruošiau. Labai gerai, labai gerai. Atrodo, kad mes kaip tik vakar susiskambinom ir aptarėm apie ką kalbėsim. Grinai, aš dėl to galbūt ir noriu pasiruošti, nes aš viską. Tai viską. Ir labai gerai. Su vardais, pavardė. Taip ir turi būti. Gerai, nu taip ir turi būti. Ne, tai žinau, jokauju. Taip. Tai žodžiu. Ir, tai, ir vėlgi, ta pati loterija. Mm. Yra faina, kiek tu tai darai. Nu, man, pavyzdžiui, aš pati loto žaisdavau su tėvais. Mes turėjom kažkokią tradiciją šeimos sekmadienį, nusipirki kažką, bet tu nesipirki. Va, žinai, kas dar požiūris. Tu nesipirki dėl to, kad tėvelis grįžo ten su bambaliu, ten trenkė mamai per galvą ir ten iš paskutiniųjų vietų čiupa čiupsų vaikui nuperka teleloto biletą, vildamasis, kad dabar pasikeis jo gyvenimas. Taip, bet jeigu tu perki su kita intencija, taip, kad praleisi laiką su šeima, visi braukysit ir ten net nepaisysi, ar tu pralaimėjai ir laimėjai. Tai tada viskas yra ok. Bet, nu, sakau, čia yra vėlgi kiekvieno pasirinkimas, o dar kas, kai jau antrus metus jau dirbu teleloto, tai vėlgi yra tas, jie dar iki dabar po šiai dienos visa komanda, kuri yra labai didžiulė, ir jie dirba jau seniai, nu, tai yra nu, va, tai... 22 metai, taip, kaip šis projektas laikosi. Ir jis laikysis. Aš tikiu. Taip, aš tikiu. Ir jis laikysis. Tai... Jie negali patikėti, sako, kodėl tu džiaugiesi, jie galvodavo, kad aš nesuprasdavau, kad nu, tipo, kažkas laimė automobilį ir aš, jei, kaip fainai, tu laimėjai, sako, čia juk ne tu laimėjai, čia tipo, jisai laimėjo. Na, aišku, pirmais kartais būdavo nuostaba rimtai, tai jeigu jis laimė, aš nieko nelaimėjau. Bet tada vis tiek nepaisant to, aš džiaugiuosi už kito, nu, žmogaus sėkmę. Kaip veikinga šitą. Nu, aš galvau, gal duos kokį man. Kokia paskutinė knyga, kurį perskaitai? Dabar dar, žinok, taupydama skaitau, kaip ir skanų patiekalą, kur tai vienuolio tokio, nėra nei pavadinimo, ten jo yra toksai Ishara, toksai, aha. Tai žiauriai gera knyga apie gyvenimą, kaip man patinka, ir apie pamokymus, apie filosofiją. Top 3 knygos, kurias tu galėtum taip savo gyvenimą, kurias galbūt pakeitė tavo. Tai va šita, kuri tikrai kardinaliai pakeitė, pati pirmoji, kuri pakeitė ir dar vis keičia, nes požiūrį ir reagavimą, tai Dievų miškas. Aha. Nes su jie vienintelė knyga taip. Perskaityta jau 10 klasės egzamino laikytis. Nu ir čia kaip iš to anekdoto, žinai, paskaitai ten išmoksi apie... Iš bendrų žinių tada. Nu ne, nu vėlgi čia yra reagavimas ir reagažas, kaip reikia reaguoti čia ir dabar ir išsisukti situacijas, nes buvau ją tik tai perskaičiusi. Aha. Tai čia tas pats kaip prilyginimui žinojimas apie skruzdėlės, o išsitraukė apie dramblį ir tada dramblys yra didelis gyvūnas, kuris labai bijo skruzdėlių. Taip. O skruzdėlės! Ir viską pradedi berti tai, ką tu žinai. Taip. O antroji vidurinė, dar nežinau, dar turbūt tokios nėra. Dar nesugalvoju. Sakyk, dar neparašė gal tas knygas? Ne, neparašė, gal parašys. A, gal kas nors ir parašys. Gal kas nors parašys. A, tu pati negalvoji knygą parašys? Galvoju. Apie ką? Apie gyvenimą. Apie gyvenimą. Čia jau aišku, bet jau jo. Laidoje bus viską, tu pasakei, kad sirgai depresija. Taip. Kokius tu vaistus vartoji ir vaikščiai pas psichoterapeutą? Jei... Nevaikščiau niekur. Kaip? Aš nevaikščiau. Tai yra dar kitas sritis ir tas, ką aš pradėjau šnekėtis, tai vėlgi turbūt dėl to, kad aš pati suvokiau jau praėjus ilgesniam laikui, kas tai buvo, kad tai nebuvo tiesiog. Tai yra pagimdyvinė depresija, moteris, kai yra tiesiog pati nesusivokia, kas vyksta su jie ir apskritai. Tai yra ir išgyvena kas antra moteris tai. Ir apskritai, nu, jau čia labai pasirinkimas buvo, dėl ko aš pradėjau apie tai kalbėti, nes supratau, kad tie likučiai, kurie užsibūna, jeigu tu neįsprendi problemos, ją reikia išspręsti. Anksčiau ar vėliau, jo, tu ją turi, nes jinai vis tiek išlenda kažkada ir kuo ilgiau jinai užsibūna, tuo yra blogiau. Tai turbūt aš vėlgi papasakojau tą savo išgyvenimą, tą laikotarpį, kurį pati susivokiau, pati save pasistačiau ant kojų,
pati save išsigydžiau ir turbūt dėl to tas ir nesukukli. Nes kai tu praeini, kuo daugiau praeini sunkumų iš gyvenimo, tuo tu esi stipresnė. Super mamos yra vėžys. Tas super mamos forumai tie visi, kurie yra, kurie kontroliuoja visuomenės moralę. Jo, bet jos jau, žinok, jau išnyko. Jau jo, kažkur dingo jos, ne? Nu, matai, dabar pradėjo gydyti jau vėžį, gal dėl to. Bet aš tai visą laiką, jos kai atsirado, aš visą laiką save vadinau super antimamytė, nes man tas vėl, va čia yra pavyzdys to kraštutinumo, kad tai vat aš turbūt visą tai, ką aš sakau, ką aš pasakoju, kuo aš dalinuosi, tai nėra tas, kad taip pirštu ir tu turi tą patį praeiti, ir tu turi tą patį išgyventi, nu, kad ten, ne, nu, tiesiog atsirink kiekvienas individualiai iš mano kažkokių klaidų, pasimokymų, ir pritaikyk savo. Yra tos, žinai, frazė ta, kur, vat turėsi vaiką, suprasi. Oi, vat, ne, sakas? Bet aš tai sakau su pasimėgavimu. Bet nėra tame kažkokio tokio, na, vėlgi tokios... Aš gimdžiau ir tu gimdysi, gimdot visos. Nu, ne, nu, bet yra tas visuomenį tas kabą, ne, ant, vat, kad jeigu moteris ir tricokas koks nors dar nedaug dėl, ir dar vaiko neturi. Taip. Apie ką mes čia kalbam tada? Taip. Apie ką mes... Čia buvo... Apie nieką, apie tai, kad mes... Tai čia yra tos nerašytos taisyklės ir tos kažkokios tai temos, kur ne, taigi mes demokratiškoj valstybėje gyvename, mes galim čia lieti laisvai savo emocijos, nuomonės ir panašiai. Bet... Tai turbūt, vat, vėlgi, ką ir noriu pasikartoti, kad tai ir yra skirtumas tarp to, kaip tu tai sakai, tą savo nuomonę, kam tu ją sakai ir kuo tu ją užbaigi. Tarkim, man geriausias pavyzdys buvo, nes mano dėdė, jis, nežinau, jau dabar gal 15 metų, dar kai nebuvo iš viso mados ten mesti, gerti, rūkyti, kavą, tada tenai mėsą valgyti. Nu, su jį viską pradėjo. Taip. Mes įdėdami visi prie vieno stalo giminė, visakau, tos 15, gal net daugiau metų, mes, nežinau, ten per tyliai sužinojom, kad jisai patapo iš viso tas jau žaliavalgis. Nu, tu tiesiog ne, nes jisai neatsisėsdavo mums, taip, kur aš ten mėsą, tipo, žinai, nu, ką tu čia. Jisai visą laiką valgė, darė tai, ką jis daro, mes darėm tai, ką mes darom. Viskas. Ir tai yra tavo pasirinkimas ir mano. Taip. Ir mūsų sugebėjimas įdėti prie vieno stalo ir kalbėti, diskutuoti ir gyventi. Tai tie, kurie atsisėda prie vieno stalo ir pradeda rėkti, nesvarbu, ar tai būtų mamos, ar tai būtų vyrai, ar tai būtų veganai, ar būtų... kitos tautybės ar kažkas, tai čia ne dėl to, kad tu juodas, dėl to, kad tu esi galbūt negabus, nu, dirbti. Taip. Ne dėl to, ten taip. Tu moteris ir ten kažkoks negali irgi ten, nes aš irgi moteris. Nu, va čia irgi peržengiamos tos ribos, kur aš kaip moteris, man taip nelabai skanu. Tai vėlgi, ne dėl to, kad tu moteris, dėl to, kad tu nesugebi... to padaryti, atlikti tos funkcijos. Būna, kad pasakai žmonėm, kurie ateina, sako, nu, ble, senė, davai varyk jau megok, nes, nu, tokių morozų, kur ateina. Tu čia kalbi, kad aš, kad, ar aš pasakau kitiems svetimiems? Nu, kad jo. Kad atstotų? Jo, jo. Aišku, kad pasakau. Ir aišku, kad pasakiau. Kas dabar... buvo pas labiausia annoying situacija, kokia buvo? Annoying, tai buvo, kad aš... Aš labai atvirai išnaugosiu, net pati nustebau. Ne, nu turbūt, kad apgyniau, bet tas man, žinai, nepatinka tie tokie kyrus, fiktyviai, piktai. Tu man skolingas. Žinai, arba kad ten, nu, pasakyk anekdotą, pajuokink ar kažkaip taip. Tai tokie, kur yra, žinai, tam tikra stadija, nu toksai, kad fainai, mes nueinam, mes tikrai atiduodam savo duoklę, jeigu išeinam į miestą, pasifotkinam, bet yra tiesiog iki tam tikro laiko, kad, nes paskui, supranti, nuo kiekvienos... išgertos taurės, lietuviai taip kaip yra labai kuklus, jie taip tampa tokie drąsūs, jie tokie taip ekspertai tavo gyvenimo. Ir jie taip nori tai pasakyti, nu kur ten prasideda, tampimai, žinai, nu, gyba, kodės, atrodai, nu toksai, žinai. Tu savo tam tikrose video, kurie yra humoristinio pobūdžio, darai tokį labai aukštą balsą. Taip. Kodėl? Todėl, kad jos visos tai daro, tu netkreipi dėmesio. Bet tu čia parodijuoji tas, ar tu čia iš tikrųjų taip darai, nes tai ne, juokinga? Ne, nedarau. Ar...
Ne, man savaime gaunasi. Žinai, būna tokie, to, tarkim, turi kažkokį stereotipą, aha, nežinau, apie tam tikrą žmogų, ar kaip jisai elgiasi vienoje aha ar kitoje situacijoje. Tai realiai visi šitie, kas susiję ten su situacijom, tai yra realūs dalykai, realūs žmonės, su tais realiais išgyvenimus durnumais ir tokiomis amnumis. Ir kaip taisyklė, jos kažkodėl taip šneka, žinai, ir tipo, ten karočia, žinai, atvaro ir ai ten tipo viską. Nu, jos jo, tą jo turi, tai nenuneiks. Ai, tai čia yra tokia parodė jų, tas, tu, nu, tu pardėjo tas personažas. Ne, jo. Ai, okei, okay, okei, okay, nes aš kažkokiu momentu, nu taip, mes scrollinam, čia vakar, už vakar. Ir aš kažkokiu momentu pagalvojau, brema, o kur yra ta riba tarp tikros tas Indrės ir ta personažo? Nes aš tikiu, kad kai kurie žmonės ir savo atveju daug neatskiria. Ir jie taip, ble, turim tai va tokia, tu. Ne, nu tai jūs ginamie ten su stonkom prižvengiatgi visą laiką, ne? Eik, kaip pasistelins man. Jo, žiūrėj. Ne, tai aš manau, kad turbūt, nu, praėjo ir aš dabar šiai dienai turbūt ką ir kalbėjau apie tą nueitą kelią kažkokį tam tikrą ir darbinį ir šiaip kaip jau pagal amžių ir statusą aš leidžiu ir uždirbau, užsitarnavau tai, kad turbūt atsirinkti pati. Ir patį darbą, ir užsakovą, pas ką aš einu, ką aš darau, ką aš kalbu, kaip aš. Tai ir turbūt tą patį užsitarnavau ar teisintis, ar kažką aiškinti, taip, ja, ja. Tai aš šiai dienai manau, kad aš jau nu, nekreipiu. Tai aš turbūt šitą visą socmediją ir tą Instagramą ir Facebooką tai vadinu savo kiemu, nepatinka, eik iš čia. Tiesiog labai paprastai. Aš pas tave atėjus į chatą nesakau, kaip tu čia gyveni, ką tu čia prisimysli, ką čia valgai, nu toks. Tai tada eik į savo namus ir susikurk savo pasaulį. Teisingai. Trys geriausi žmonės Lietuvoje dabar. Geriausi žmonės? Tavo nuomonė. Painiausi, da, jo, jo, be, nesvarbu. Kas į galvą ateina? Mamytė, Katleris ir Stonkus. Faina kompanija. Jie galėtų, beje, galėtų mamytė taip... Mamytė apšildyti galėtų, galėjo jo, prieš arenas. Arenas taip. Nu. Ar tu bijai mirties? Labai. Ar tikrai bijai? Tikrai bijau, skausmingos galbūt mirties ir tos bijau to jausmo, kad aš suvoksiu, kad miriau ir ko netekau. O to gal bijau. O kaip tu kovoji su mirties baime? Negalvoju apie tai, gal ir išmokau, patiem dar truputėlį. Ir išmokau turbūt ir mokinuosi, stengiasi kiekvieną dieną kažkaip tai džiaugtis nu, su visais, apie visus ir būti ir... Ar tu, kiek įmanoma mažiau pykti. Tiesiog save, kažkaip save užvest taip, kad... Ne, bet aš tokia, aš nieko nevedinėjau. Aš tokia visą laiką būdavau, tiesiog su laiku iškyla tie klausimai, kurie yra natūralūs, nes tai yra... Kiekvienam žmogui tokie klausimai iškyla. Jo, nu tai ta kaita, kurios tu niekada nepakeisi, ar tu bijosi ar nebijosi, tai stengiasi negalvoti, kad nebijočiau, o kažkaip tą pakeisti kitų jausmų. Tai yra.